iki kėlinio pabaigos, jeigu teisėjas sušvilps tada, kada yra pažadėjęs. Tai yra sužaidus 46 minutės šiame kėlinyje. 0-0. Ir į jokius klausimus, kol kas šiose rungtynėse neatsakyta pavojinga situacija. Galėjo būti Aurimas Vertelis priverstas grąžinti kamuolį šiek tiek atgal. Perdavimas ir įvartis! Įvartis prieš pat pertrauką galvą muša Marko Andželkovičius 1-0. Na štai taip, dabar ekranui svarbiausia atidžiai sužaisti kėlinio pabaigą, likusias 15 sekundžių. Pasiųsti varžovus į rūbinę su įvarčiu jų vartuose ir susidėlioti planą antrajam kėliniui. Atiduoti iniciatyvą pernelyg aiškiai būtų neatsargu. Suprantama, būtų neatsargu, bet kėlinio pabaiga. Puikiai Lietuvos čempionams. Dar kartą štai čia. Vertelis atgal Tomkevičiui. Perdavimas į baudos aikštelę. Marko Andželkovičius 1-0. Viskas, pirmasis kėlinys baigėsi štai taip, ko ne paskutiniu prisilietimu prie kamuolio. Andželkovičius siunčia kamuolį į vartus. Žaliai balti šiuo atveju tai yra Shamrock Rovers sirgaliai labai triukšmingi dabar, stengiasi užvesti savo komandą kovai, o užsivesti Shamrock Rovers komandai reikės. Ji dabar jau už varžovų nugarų, ekranas priekyje ir lieka antrasis kėlinys, per kurį, na, tikėsimės, Panevėžio futbolininkai išsaugos tai, kas sukurta per pirmąjį kėlinį. Kymantas. Simpatiškai, iš tikrųjų simpatiškai įspūdį palieka šis jaunas puolėjas. Ir ne tik įspūdį. Žilvinas Kymantas 2-0. Štai taip, laukia savo šansą. Na, puolėjo darbas laukti ir sulaukti. Žilvinas Kymantas savo šanso sulaukė ir smeigia dar vieną durį į Shamrock Rovers vartus. Dabar airių klubui reikia dviejų, bent jau dviejų įvarčių šiose rungtynėse. 63 minutė, ekranas Shamrock Rovers 2-0. Šiek tiek pametė vartus, man tai pasirodė Oskaras Jansonas. Bet tai yra jo ir Shamrocko. Problemos ekranui nuo to tik geriau. Pirmasis Žilvino Kymanto įvartis oficialiuose varžybose, vilkint raudonais Panevėžio ekrano marškinėliais. Lukša.